Sveiki visi, su jumis Darius ir mes šiandieną vėl žaidžiame Minecraft'o privačiame serveryje Akmens amžius. Taigi, vėl kurį laiką nebuvome, štai čia ir išties yra nemažai pokyčių. Na, tai pamatysit. Buvo vasara, nelabai buvo serveris aktyvus, mažai išties žaidė žmonės tuo momentu ir aišku, sakė, kad kai baigsis mokslai, visi vėl grįš į serverį, bet kol kas to nėra, bet aš taip manau, kad vėl serverio aktyvumas turėtų tai jau paaugti. Tai va, dėl naujų serverio žaidėjų, tai į aprašymą yra jau įkeltas pilnas sąrašas žaidėjų, Minecraft'o žinias, akmens amžiaus, nežinau kada darysiu, nežinau ar apsimoka dabar. Tai va, yra tokia esmė, kad štai va, aš pats labai daug seniau nežaidžiau to... tiek Minecraft'o, tiek šitam serverį, bet pastaruoju momentu Jėzus Marija pradėjau ir truputėlį kai ką nuveikiau čia, bet pagrindinis pasikeitimas, kad mes perėjom vėl prie snapshotinės versijos, tai yra 15.37a dabar yra versija, tai reiškia mes esame 1.9 versijos pre-release, kaip taip vadiname. Ir jep, čia yra visai nemažai pasikeitimų ir kaip matote, pagrindinis, didžiausias pasikeitimas tai, kad nėra tekstūros pakelio, tai jo išties pirmą dieną, kai žaidžiau be tekstūros pakelio, tai labai tiesiog šlykščiai atrodė, negaliu, tiesiog aš kaip ir pratęs viską čia matyti su savo tekstūros pakeliu, tai labai keista yra matyti be jo. Tai, bet jau baigiu priprasti. Daug maž galvoju, gal net nebegrįšiu prie tekstūros pakelio, nes noriu matyti taip, kaip realiai kiekvienam turėtų atrodyti žmogui ir tiesiog pamėginti taip statyti, jog net ir be tekstūros pakelio atrodytų gražiai, nes kai kurios spalvos tiesiog, na, labai matote tokia pilka. Tas smėlio akmuo toksai išties toks pilkšvas ir, na, tiesiog mėginsiu kažką daryti, kad taip nebūtų. Tai va, kokie pasikeitimai? Tai visą pirmą galiu truputėlį paspoilinti, pasakyti, kas tam snapshot'e 1.9 yra. Tai čia yra vadinamas combat update'as, tai pagrindė viskas yra, na ne pagrindė, bet yra labai stipriai atnaujintas The End, tai yra pabaigos pasaulis. Ten aš dabar nekeliausiu, mes serveryje dar nebuvom. Ten yra naujų blokų, purple blocks ir ten lots of shit, labai daugo, bet aš dabar ten nei nerodysiu, nei pats nežinau normaliai dar, nei aš tiesiog neturiu galimybės, nes mes dar serveryje nebuvom The End'e, tai kai dabar vėl pakils aktyvumas, mes spėjom dabar jau ant snapshot'o planuojam eiti į The End. Tai va. Kaip kalbėjau apie tą, kad yra combat update'as, tai kaip matote dabar optionuose video settings ir turėtume rasti attack indicator ir aš esu pasidaręs, kad būtent taikinuko, matote, kai aš skrūlinu arba tiesiog, pavyzdžiui, kertu, toksai, va, matote, toksai pilkas kardukas sukas, tai kokia yra esmė, ką jis reiškia? Suprantat, dabar kiekvienas ginklas rašo, tipo, pagrindiniai rankoj, kokį galingumą turi, tai yra attack speed ir attack damage, tai iš esmės dabar jie žiauriai padarė visai skirtingai, kaip pavyzdžiui, matot kardas kaip kerta, kaip pikeksas, nu jen žodžiu, toj palaukit, turėtumėt matyti. Pavyzdžiui, žiūrėkit, esmė tame, kad mes galime tokiu pat greičiu kaip ir seniau darydom, o ne šia taip. Bet didžiausias skirtumas tame, kad tai neturės jokios normaliai reikšmės. Tai yra spaminimas be jokios naudos. Jeigu mes norim daryti žalą dabar monstram, tai mes turim trenkti ir palaukti, kol užsikrauna tas kardukas. Tai iš esmės, va dabar yra įdomumas tame, kad turi
Dabar nėra tai, kad lygiai kiekvienas žmogus kariaujantis viens ant vieno yra vienodai galingas. Tai yra, kad tiesiog spamindavai ir automatiškai, kada ten jau baigdavos tas cooldownas ant hurt sužalojimo žmogus, iš karto trenkdavos. O dabar, jeigu tu taip kapoji, tai iš karto galiu pasakyti, kad taip kovo pralaimėsi prieš tą, kuris laukia, kol tas kardukas pasibaigs. Nes aš jau pastebėjau, kad pavyzdžiui, jeigu šitaip kapoji creeperį, tai tu nespėsi net su diamond uženchantintų svordu jo iškirsti ir jisai sproks. Bet jeigu va tai palauksi, kol tas kardukas pasikrauna, tai tau viskas pavyks. Tai va iš kiekvienos, apie kiekvieną itemą čia dabar viskas taip padaryta. Tai aišku atsirado šildai ir atsirado offhand. Tai F raidę kai paspaudžiam, galime kažką įsidėti į savo antrą ranką. Dabar galime naudoti ir antrą ranką. Kaip jinai veikia dar tiksliai, aš dar pats kol kas neįsiaiškinau, bet žinau, kad, pavyzdžiui, dabar spaudžiant dešinį, aš galiu padėti toršą ir iš karto numušti, pavyzdžiui, va. Tiesiog, va, toks dalykas įdomus padarytas. Taip pat, matote, aš galiu iš karto maininti ir kirsti, tiesiog yra labai geras dalykas, nes, pavyzdžiui, mes galime įsidėti į offhand, na, pavyzdžiui, šitas pikeksas lėtesnis, tai va. Pasiemam sandstone'o ir žiūrėkit, mes pasiemam sandstone'o, jį kertam ir aš iš karto su dešiniu mygtuku klavišu galiu iš karto jį dėlioti. Tai yra nerealiai, aš jau šitą dalyką aš jau taikiau ir patikėkit, jis nerealiai naudinga, tiksliau žiauriai padeda, žiauriai, offhandas šitas yra nerealiai geras dalykas. Pridėjo net šildus, galima dabar įsidėti šildą, spaudžiant dešinį. Yra įjungiamas blokavimo režimas ir atmuša strėlės. Tai kol kas nežinau, ar ten visiškai visas strėlės ar kaip, bet nes kartais ten užsibugina, gal čia dėl to, kad dar tas snapshotas, bet šiaip tai jau įmanoma ir nuo strėlių apsiginti, so fucking awesome. Aišku, tą šildą dar galima čia customizinti, ten įmanoma jį papuošti ir taip toliau, bet aš kol kas dar nemėginau normaliai. Tai va, galima lanką įsidėti, va. Galima net taip, kapoju su vienu, bam, iš karto lanką turi, tiesiog labai, iš ties, tiesiog nerealiai, jo handa, vat matot, galima maistą, viską, bet aišku, tik tais vat su maistu, vat, jeigu kapoji, tai vat valgymas, kaip čia dabar, ai, čia gal dėl to, nu vien žodžiu, sakau, čia kol kas dar pats nesu įsiaiškinęs pilnai. Tai va, iš esmės, kažkokių labai drastiškai daug didelių pakeitimų ir nėra. Aišku, dar ten strėlių visokiausių rašių ir taip yra dar daug pakeitimų, bet aš tiesiog, na, tiesiog jį pamatysiu, jums papasakosiu. Tai vat, yra aišku dar vienas pakeitimas, kurį aš jau panaudojau, bet kad jį parodyčiau, man reikia parodyti, ką aš esu jau pastatęs naujo. Tai pirma, štai toj vietoj yra daromas mano naujasis portalas. Ten kol kas iš esmės nieko gražaus nėra, kaip matot, iš toli. Kažkas va tokia struktūra, tai tiek ir tėra. Kai aš kažką daugiau pastatysiu, aš tiesiog jums tada ir parodysiu. Bet aš dabar galvoju, nes va dabar esu struggle vietoje, tai dabar mastau idėją, ką ten man reiktų statyti. Ir kaip, nes tiesiog reikia sugalvoti prieš statant po to, kad nereiktų gailėtis. Tai va, štai šitą, o jūtų. Tai matot, va, net swipe visokiausiai būna. Vien žodžiu, aš kai išleis pilnai tą versiją, tai aš jums labiau papasakosiu, kaip čia viskas ta combat mechanizmas veikia, bet šiaip tai nerealiai, dabar tikrai bus fainiai. Tai va, esmė tame, kad štai čia padariau labai tokį cool vietą, tokį, biškį, kaip apgrautą praėjimą padariau. Ir štai čia bus galima nusileisti į apačią. Štai va, tokį praėjimą padarėm. Štai va, tokį. Nusileisti ją pačią ir praeiti į mano salas. Štai va šitas. Ir štai čia matote jau vieną naują dalyką. Štai yra grass path. Su šiupelė dešinį spaudžiant ant žolės, bet tik žolės, galima ją. Vat. Atgalinio režimo nėra. Nežinau, nebent koks kitas blokas. Neįsivaizduoju, tiesiog kol kas nežinau. Tiesiog iškasti. Tai va, yra tokie grass path ir aš tai čia esu padaręs tokias dvi salas. Dabar net nepamenu, ar aš rodžiau per praeitą video apie tas salas ar ne. Jeigu nerodžiau, tai va tiesiog tokias padariau. Vieną žemai esančią, kitą aukščiau esančią. Jau, jas abidvi užpildžiau žolę. Ir štai čia padariau tokią kaip ir mini sodelį. Tai yra uždėjau truputėlį kalvelės. Daug medžių labai prisodinau. Gal net dar daugiau auginsiu.
Ir štai padariau tokios, aš tai čia praėjimą į apačią, kad pro čia nereikėtų bėgioti, nes jau biškį užkmisau. Ir tie takeliai ir tiesiog tokia kaip sadelė. Aš tai čia yra padaryta viena skulptūra. Ir kol kas šitoj vietoj tikrai nebus, šita vieta nebus tokia tikrai tuščia, čia dar dirbsiu, čia bus praėjimai, čia apsatai dar šita struktūra tęsis į tą pusę, tai čia, nu, ant žodžiu, dar daug darbo, tiesiog kol kas šitą vietą taip ir palieku, nes, na, reikia dar sugalvoti, ar šitoj vietoj kažkokią didelę skulptūrą gal net padaryti, gal čia padaryti, kad šitie trys kokie nors klupi ir čia vienas toks didelis, ne, ant žodžiu, idėjų yra, sakau, tik tais reikia daryti, tiesiog nespėjau fiziškai dabar. Ir jo, štai čia ta kelius, ir štai čia yra antroji mano sala. Ir salų bus daugiau, ir pagal idėją aš turėčiau dar ten prijungti, tai yra čia tiltas iki šitos salos, saloj pastatyta, ir tada bus susijungimas su portalo rūmais ar pastatu, tiesiog tokiu dalyku. Tai vat, net lyg ir nieko naujo daugiau nėra. Ką aš ten ant viršaus turiu? Man įdomu. Visai gražiai. Jau pradedu priprasti prie default išvaizdos. Jo, aš viršui, žinokit, niekur neturiu. Čia yra tiesiog taip užauginta, padaryta, palikta ateinančiom idėjom. Aišku, aš turiu jau vieną idėją, ką ant viršaus net daryti, keletą idėjų, bet jos net nesakysiu, nes pirmą mums reikia čia pastatyti ten tą, nu, pirmą, kaip sakoma, kaip aš tai vadinu, pirmąjį aukštą visos mano struktūros. Čia šitas lygis vadinamas pirmuoju aukštu, per vidurį daug maž pusiniu, vat kaip šita vieta, arba tiesiog laiptai. Ne, žodžiu, whatever, čia per daug mėginu išsireikščius kokiais dalykais, kurie jums tikrai nerūpi. Tai va, iš ties aš daugiau šitam video ir nelabai turiu ką paruošęs. Tai va, jeigu turite kokių klausimų, nežinau, aš žiūrėjau klausimus iš praeito video, bet aš tiesiog kai kuriuos atsakau komentarus, o taip, kad kažką į video kelti kažkokį klausimą atsakyti, tai nelabai radau kažkokį, kurį jau tikrai apsimokėtų, tai nežinau, klauskit, arba atsakysiu komentarus, arba net pasistengsiu per kitą video, jei bus labai jau ypatingas klausimas, tai va, ačiū, kad žiūrėt, tada susitiksim kitą kartą ir jau kitam kartui aš jums būsiu paruošęs dar kažką naujo. Ir taip pat kitą kartą gali būti, kad aš jau rodysiu apie arenų statymą, nes combat update'as reiškia, mes jau tikrai galime pradėti daryti tas arenas, kurias buvom sugalvoję pačioj pradžiai. Tai ką, su jumis buvo Darius, susitiksime kitą kartą ir ne tą spaudžiu, vat gerai, vat, va. Tai va, see you later, people.